Meškutė ir bitės, o gal tiksliau medus. Arba pukuotuko istorijos. Tai va, rytas nežadėjo nieko ypatingo, žadėjo lietų. Bet bitės skraidė kažkaip keistai, Zabura pamatė iš karto. Bet praėjo nemažai laiko, kol paskambino kaimynas ir sakė, pas mane buvo meškutė. Ir išvartė avilis. Tai netrukus ir per kaimelį išsirašintas žinoti, kas būtent daros. Tai štai guli du aviliai pavartyti ir du koriai su nemniukiu. Tai va, Zebur dabar mokinasi dargi, nors 10 metų jau turi bičių, bet dabar mokinasi naują bitininkystės meno profesiją. Tai ir atėjo draugui padėti. O aš čia stoviu gana nuo šaliai, bet bitės skraido aplinkui, skraido. O ten prie jų, tai jau skraido ypatingai. Tiksliau visas kaimas pilnas bičių, nes visos sunerimė, visos dūskė, duodasi, krūta, jūta. Tai štai, o procesas vyksta va taip. Kažkas purkštauja su dūmais vos vos, o kai kas deda, surenka avilius vėl į vietas. Iš viso Zebūrui nebaisi pasitikės, nes palindo prie kelnių ir visas čiurnas sugėlė. Taip, kad visą dieną beveik taip nebegalėjo. Bet avilį pastatė į vietą ir bitės nuėjo. O Mariu tai tik viena bitė. Ėmė pulti, kada jis jau nutarė eiti namo. Sujudėjo. Tai štai, tokie dienos nuotykiai.